Viduje spintelės yra... Sveiki visi, šiandien bus naujas video ir šiandien bus bendrabučio apžvalga. Šitą video filmavau prieš 4 mėnesius, tai tiesiog žiūriu. Tai čia yra mano lova. Čia aš miegu. Ką turime toliau, tai toliau turime spintelę. Ir pralygintuvą. Viduje spintelės yra... Tai pas mane kambaryje dar yra šaldytuvas. Jis skleidžia labai gerus garsus. Šiaip tai realiai šitas šaldytuvo garsas yra kaip muzika mano ausim. Labai gerai padeda užmigti. Kas dar, tai dar yra lentyna. Jūs pagalvotumėt, kad čia yra medis, bet ne, čia yra tapetai. Jie galvojo, kad gali mane apgauti niekaip. Aš iškart matau, kad čia yra tapetai. Realio akis. Aš jums sakau, ne, šiaip iš rimtų akim nematau užblabusias. Tai ką turime toliau, tai toliau būtų spinta, į kurią aš dedu drabužius. Va, kaip atrodo spinta. Tai kas būtų dar, tai kad yra dar viena spinta. Tai čia dar viena spinta. Atrodo šitaip. Ir atidarius skleidžia labai gerą garsą. Na ir beliko paskutinis daiktas, tai būtų veidrodis. Jums tai atrodo paprastas laikrodis. Veidrodis, bet išjungus naktį šviesą, jūs pamatysit stebuklą. Wow. Taip, prieš 4 mėnesius filmavau šitą video ir tingėjau. Nepaslinkau. Tai kas dar atsirado naujo, tai kad yra jungiklis, kurio neįmanoma išjungti. Nikau, ne. Na tai jei patiko video, nepamirštumas, man like, subscribe, stiksim kitame video. Adios, amigos.